Deeper Sonaras. Geriausia dovana kiekvienam žvejui. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Ir medžiotojai. Matai? Pažiūrėjau, kas ten buvo, kas ten su to šuolis matėjai. Lauk, čia aš nesuprantu, kas čia. Čia kaip starkiai, algiai. Čia. Starkanai, cykiai. Va, yra. Jie medžioja, klausyk, stoja, viskas. Algė. Niekur jie nedingo. Nepakeitė, žiūriu, Algirdai savo pamėgtų vietų ir tradicijų. Viskas sustarkys gerai. Pažiūrėjau, sustarkys, matai? Opa, stovi. Gerai sukuosi. Ir ne vienas yra čia. Negalim nepabandyti. Tu nežvejok. Pabūk. Gerai? Aš pagaudysiu, tu pabūk. Pafilmuok mane. Pažiūrėk. Tu pažiūrėk, koks turulis. Kur mano dvyliktukas? Kur dvylikos centimetrų vesti nuo savo? Nėra.
Sveiki, žvėjai. Labai tokia dienelė šiandieną buvo įdomi. Nusprendėme vykti iš vakaro į Kauno marias. Tačiau, na, jau ne vieną kartą gaudėm tose Kauno marius ir starkius, rešerius. Ir iš tikrųjų taikinys buvo nestarkiai. Tik tais mes anksčiau atvažiavę. Nusprendėme, nu, jeigu jau važiuojame į Kauno marias ir nepagaudyti starkių, kurie šiuo metu laiku kimba ankstyvam ryte, tai tą pirmą rytą tokią sutemą ir skiriam jiem. Pagrindiniai masalai, nebijoti padidinti. 14 cm, 12 cm, 13, ket iki 16 cm, aš manau, tam starkiui ne problema yra praryti masalą ir dideli masalai, didesnės žuvis, nes starkiai kibo gražus. Gaila, kad jie dabar tokie labai noringi su savo apetitu. Maitinasi tik tais vieną kartą per dieną. Na, būna toks ir antras dar sukilimas, bet labai sunkiai pataikyti. Jau labai reikia sekti mailiaus būrius. Čia pagrindas. Reikia važiuoti paskui mailių. Kur mailius važiuoja, ten ir jie. Kai jie aktyvus, aišku. Kai jie neaktyvus, tai ten galima juos pamiršti. Pražadint galima paskambėjus ten jiems paliausis, bet geriau tą aktyvus tarkį susirast, taigi čiuk, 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 čiuk. Ta žvejyba tokia mobili gali trukti porą, trejitą valandą ir gali jau namie ant pečius gulėti. Iš tikrųjų taikinys buvo, gal tik tais tokie kvanktelėje gali susigalvoti, sazanai, laukiniai sazanai spiningu. Taikinys buvo sazanai, nes gandai tokia sklinda, kad pagauna Kauno marius ir tikslingai. Iš tikrųjų, mano draugas tikslingai gaudo Kauno marius ir sazanus. Šiais metais visai neblogai pagauna, nors tai jau ne pirmi metai. Ir aš visą užadėdavau, nu, reikia pabandyti išplaukti ir skirti jiems kažkiek tai dėmesio. Nu ir skiriame su Algiu jiems to dėmesio. Jeigu starkius baigėme, starkių žvybą 10 valandą ryte, tai kol nusigavome iki sazanų vietos buvimo, tai starkim pradėjom po pusryčių apie 11 valandą ir kiek dabar šito valandų turime apie pusę 3 beveik. Jiems skyrėme 4 geras valandas, nei vieno kibimo, kaip sakoma, nepriėmė jie mus draugauti. Algis tik tais ištraukė ešerį gražų sazaniniai vietoj, na ir paternos stereotipo sistema gaudoma. Tai šerys nieko čia keisto, kad užkibo. Gaila, kad sazanai neužkibo. Na ir oras tai neduok dieve visą dieną lyjo. Temperatūra minusinė jau vandens. Ne už kalnų žiema, bet ta dargana šiek tiek gadina nuotaiką žvejams, nes na, ant ežero ar atviro vandens telkinio nėra jau pats toks malonumas sėdėti. Nu, kai kimba žuvis, tai viską pamirštam. Tai kažkaip tai jau pasilgau to sniego, to traškėsio, kai eini jo girgždėsio. Ir manyčiau, kad nuotaika pasikeltų ir jums žiūrovai, ir man reikia prisiminti tą sniegą ir pasižiūrėti. Ne vien tik tais, kaip mes šitos starkius eilinį kartą traukiame Kauno mariose, bet ir gražią tokią šviesią, saulėtą, žieminę laidą, kai gaudėme ant daugų ežero ešerius, kai buvo smagu ir gražu. Ir aš tikiuosi, kad prisišauksime šią laidą mes žiemą į savo kiemą ir sukausis ežerus ir upes, ledas ir saulutė švies, ir ešeriai kibs, ir visos kitos negandos kažkur taip pasitrauks. Taip, kad žiema, žiemužė, gaila, kad tik tais prieš 2 metus, bet tačiau vis tiek smagu. Manau, jinai ateis ir šiais metais. Žiūrim. Yeah.
kitą. Oras, oras, paimas. Šiandien rekomenduoju taip atlikti mašinoje, kad nebūtų va taip, nes tik į lauką išnešiau ir iš karto aprasojo. Ir jeigu didelis šaltis, tai geriau susirinkti į dėklo telefoną su powerbanku mašinoje. Tada jisai palaikys vienodą temperatūrą ir neprasos ekraną. Taip kad geriau visada tai atlikti šiltose patalpose. Startuojam! Ok, mums kairiau. Mode, manau, kad mums ten. Jo, jo, jis ant tašką sėdė ten. Nu. Jau pasideginam? Nebestai. Kaip? Turi? Kuo tu trūkai lermų? Pasiruošai? Jaukinsim? Jaukinsim. Jaukinsim ir šiandieną tikrai taikinys. Geriausiai tikėkimės dideli ešeriai, aišku, kiekvieną dieną tas taikinys, kai gaudai ešerius, yra dideli ešeriai. Bet dažnai būna kaip visada, kaip vakar, kaip rytoj. Turiu tokią nuojautą, kad šiandien per geras oras. Jisai tik tais man, tam 811 gramų ešeriai, kur važiuodamas užsibrėžiu tikslą. Modestai, čia yra gilu. 16, 14, 13. Su kuo gaudysi? Tai aišku, kad balalaika, ašgi netinginys. Na, jėzus, dievulė. Tai nors vėjukas koks būtų smagu palėvėję, leistų tą valą, dabar ką? Nu, pabandysim su balalaiko, žiūrėsim. Kišenę krausi? Jo. Parodyk tą balalaiką. Balalaikų yra daug. Kuri čia nors? Tai ne, tų negalima imti. Kodėl? O todėl. O kodėl tų negalima? Va, tai man tai nereikia. Po. Ant šitos? Jo. 083? Jo. Tokia dievė mano, kai geras paims, ką tu darysi. Ana, su kristalu kažkokia yra vizėlė, o čia šaptų. Negalima rodyti. O jas, žiūrėkui, Nerijus. Jisai savo rankoje, matau, pagal dyperio sužymėtų sekėtės jau vaikščioje. Gerai. Modestas avižėlė balalaika, aš meškerėlį su rytelė naudosiu. Ačiū Liudui Zikauskui, iš vakaro mums, kaip visada, jisai paruošė gražių skanių odą truklio lervų. Šiltai dedam, nes šiandieną šaltukas spaudžia visai toks smagus. Susiradome kažkokį tai perkritimą. Dabar tiksliau reik pasižiūrėti. Nes čia tokia įdomi vieta ežero, kur gylis kilnojasi nuo, keičiasi nuo 10 metrų iki 17 ir įvairiausių yra tokių perkritimų. Na, aš ne modestas, 14 metrų gylyje su balalaika negaudysiu. Paliksiu jam šitą malonumą. Avižėlių gaubliukas klasikinis. Čia beje įleidau, pamačiau tik tais išgrėžęs nekite, kad ten buvo du ešeriai. Dabar jie pasitraukė kažkur, bet manau ne per toliausiai nuo. Aš šiandieną šaltu gražiai. Nu, akėtės, kažkur jie yra. Gręžti, nieko čia nebus. Įsigrįžiau porą ekečių ir išsiliau vieną rodą žuvies, kol susidėjau
įrankį, kol užsikabinom vodos rūklio lervą. Dingo ta žuvis, pabandžiau pavilioti, neprisistatė, antras irgi. Na, galvau, įsigręšė dvi ir čia bus pačios sėkmingiausios sekėtės, dėja taip neatsitiko. Taip, kad dabar einu stipriai gręžti. Meškerę palieku. Stambusis ešerys. Taip, iš kiek čia metrų? Iš 12. Su pusė beveik metro. Ir mažas. Bet taip gražiai gilmatės viską parodė. Aktyviau pavirpinau, agresyviau pripunk. Prisistatė iš karto ir keliu, ir kyla, kyla, kyla. Cak. Jau neatspėjau Elgiui pasakyti, kad Elgiui kamerą ruošk, tuoj bus kibimas. O, matosi, va čia va, paleidau ešerį, matosi, va, nunėrė. O čia, mano, įsivaizduokit, va čia yra didžiojo vėžo, čia mažoji. Na, vėžo, kaip aiškiai, matosi, kaip skęsta. O, pastabdyčiau, tai kažkas tai. Ar čia, mano, tas ešerys sustojo? Ar čia kitas kažkur, ten 10 metrų. Panašų signalą skleidžia, kaip ešerys. Gerai, leidžiam ant dugno, nes man atrodo, ant dugno ten yra dar vienas egzempliorius, bet nedidelis, linija neryški, bet gali būt, kad ant dugno labiau pasispaudys. Kai ant dugno pasispaudys, tai dydį pagal gilmatį sunku nustatyti. Reikia pasistengti išvilioti, kad jisai prikiltų bent kažkiek tai nuo dugno, kad identifikuoti jo dydį, nes taip tai rodo kaip dugno kažkokį tai elementą. Gerai sakai, Elgi, einam į kitą. Pasižiūrėsim. Nu, vodu tau čia pasidarė klupėti. Gerai. Ledlaužis. Prastumdom, kad su rankom nereiktų. Opa, žiūrėk, ant dugno. Negremšk. Matai? Ir raudona linija. Geresnis ešerys. Tai čia tu stovėk, filmuok. Aparatą aš įduoju, atsinešiu meškirę. O, va, suvalo. O, nu, pagaliau, kaip gražiai parodė. Jeigu negilmatis, tikrai būčiau tiek neprikelinėjęs. Prikėliau, kai jungia. Žiūrėjau, nesikelia. Sargelis.
Ir ką, ant mažos avižos, nes buvau aukštai pakilę. Iš tas trioko nutraukiau kitą. Štai ešeriokas. Faina, kad įsirašo į atmintį vaizdas, ką transliuoja echolotas. Tai vat atsuksiu, parodysiu, kaip ešerių pulkas atakuoja dygles. Na ir va, puikiai matosi viršuje eina didelis sluoksnis dyglių, nes aš ten bandžiau ir nuleisti meškerėlį, tai kapoja tos dyglės, žyvien kibimai nenustojami. Na ir staiga, nu, iš kažkur tai dideli ryškus, net į geltonumą simboliai ir vaikos ir kaip iškanda atrodo toje vietoje, matot, dygelių polka išryja, jos išsilaiko, išsilaksto. Aš čia vos nenuvirtau ant žemės, matys tokius vaizdus, pradėjau čia kilnotą meškelę kaip atrakės. Bet tuo metu nesuviliojau, net tas galvojimo, tamai avižėlės nesidomėjo. Kur eit? Nekyla, nelinkiu vežo. O, kyla taip pas mane. Klibinė. Nepakirtau. Opa, kyla. Normalus. Vėl toks pat. O, jo. Verkia antras. Viskas. Jeigu aš šitą išsitraukiu, skaitau, kad žuklė žiauriai gerai nusisekė. Eik tu savo gražuolis. Bet kaip dyglės atakavo sargelį. Pūtė ten kažką ir atlėkė širys. Kai kalė. Pirmą kartą nepakirtau gerai. Matė, irgi pirmą loštelio. Gerai užlinkė, nepakirtau, tik nuleidau ir jisai jau pasimovė vėl. O, žiūrėk, iš paskas. Matai, kiek dar? Ten yra visas pulkas. Tai širių. Gal ir mažesnis. Tai lengvai pradėjo. O ant apatinės, žiūrėk, gerą avižą pasikišo. O, ne mažesnis. O, ne. Ką daryt, argi? Kišt ranką, nes jau kaip nors tik rašyti. Toks man. Ant apatinės. Gerą patyrimą davėjai. Turi to, uoslę. Matai, dar yra linija. Nu, tokia jinai ne iš tų didžiųjų, bet man atrodo, kad ant dugno ten, matai, taip kartojasi raudonos linijos. Tai dar yra. Ten ant dugno irgi. Ir čia visas veiksmas vyksta ir vėl atsirado vadiglių būrys. O, pažiūrėk, apačioj irgi. Apačioj didieji vėl užeina būrys ir garantuotai aš toj vėl smeiktelsiu didesnį. Iš apačios jie tuoj važiuoja kyla prie tos dyglės, prie tų dyglių. Nu, op, matai, leidžia savižą mano. Op, stabdau. Ateikit čia. O, žiūrėk, vaiko. Matai, išvaikė. Tai dabar žinok žmogus, kuriam sluoksnėje čia. Kur jiem paduoti iš to? Netikėtumą net neįsivaizduoju. Ar į 8 metrus, ar į 15.
Algi. Nu, toks kaip tas, bet vis tiek filmuot. Filmuot, tai va, kad jis toks. Turi Algi filmuot. Rek, rek. Ai, tai. Kai šia fokus. Nemokai mokyto. Klausyk. Tik kad aš nespėjau arbatos atsigert, kol arbatos per trukėlį darau. Oi. Kur aviža apatinė? Gerai, kad Algi nulupo avižą. Apatinė į ledą, tai šitą laiką atbėgau. Staigi čiuk, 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 išgaudysiu į ešinius. Klausai filmuoju ir ryšasi. Apataisiu prie savo akėtės ir dar dvi pajaukintos akėtės yra. Čia suksiuos per visas, kaip įmanydamas. Statymai ar ant apatinio. Patrauk savo ūsus ant apatinės. O, žodžiu. Pavadinkime komandinis darbas. Ant apatinės. Geras? Ant apatinės. Ne. Ne, tu žiūri tokių mažesnių kažkokį pulsą susi. Geras, kad geras kibimas ir supranti, ir geras svaras vienu metu būtų. Tai retas atvejis, pasitaiko per žvybą. Ir neapsikentęs, užsidėjau irgi avižą. Štai tokia raudona. Su auksu, su fosforu. Čia jau mes esame išbandę ne vienoje baloje. Ir tikrai kibė. Aš ir jį mėgstu. Ir lapelgi nuplėšė. Neseniai vienas rimtas ešerys. Tokią pačią avižą. Aš čia laikiau gerą gailą, nes tėjome nufilmuoti, kur jau stovi vietoj. Na, šitas toks prie didesnių galima priskirti, bet šiandieną tokių ne vienas ir ne du. Domisi, keitaliuojam, vaikštam. Aš šiandien sakau, truputėlį principų kitokių žvejoju, tiesiog noriu tuos ešerius susirasti, grinai aktyviau pavaikščioti ir echoloto pagalbą šios randu ir grinai prie nosis jau jam leidžiu, ten tada žaidžiu tokią medžioklę pasileidęs. Na va, kol mane Elgis filmavo, atėjo jau meškirė jo nukritusi. Bandė įtraukti. Einu pas Modestą. Jis neteina, ne? Jis neteina, aš žinu. Kolika metrų čia? Nesąmonė. Kaip nesąmonė? 15-40. A, tikrai. Šią žuvimį norėčiau pabaigti šiandieninę mūsų žūklę. Čia, kad nori, aš galvoju, kodėl aš ir taip čia siūlau. Ir anaip siūlau tą avižą, makaluoju, mandravoju visaip.
Nu, šiandieną tiek. Noriu visus pasveikinti su artėjančiom šventom kalėdom, su naujaisiais metais ir palinkėti, kad tie metai būtų rimti, geri ir visos negandos būtų pamirštos ir pirmin, kaip toks šūkis yra šviesų į rytojų. Taigi, tiek žinių nuo Kauno Marių. Susitiksime, kaip visada sakau, po savaitės, tuo pačiu metu. Iki. Sveiki, gerbiamieji žvejai ir laivybos mylėtojai. Šią vėsią žiemos dienelę aš jums pristatau Finlandiją. Tergi valtis iš tolimosios Suomijos atšiaurios. Pirmiausia, ką šis gamintojas sako ir kuo didžiuojasi, tai yra tuo, kad šios valtis yra padarytos iš ABS plastiko. Tai yra šiek tiek minkštesnio lydinio plastikas, kurį galima emalę šiek tiek pažeisti ir jinai neįgeria drėgmės taip, kaip paprastas stiklo audinys nuo tam tikrų pažeidimų. Vidus šitų valčių yra užpildytas vandens neįgeriančiomis tankiomis labai putomis. Ir mes galime matyti, kaip perpjauna laivą per pusę ir plaukioja su pusė jo. Taip įrodydami jų pjūvį, kaip yra jos padarytos, pats netgi gamintojas suteikia 5 metų garantiją šioms rimtoms valtims. Šiuo atveju mes matome 4 metrų 50 cm ilgio gaminį, kuris gali būti išpildytas keletą konfigūracijų. Arba visiškai atvira valtis, arba kaip šiuo atveju su šonine konsole, arba yra kita su centrinė konsole. Ir tipinis skandinavų rekomenduojamas varikliukas, jei yra 25-30 arklių jėgų. Ir jie garantuoja, kad su tokiu galingumo varikliuku jie pasiekė apie 25 mazgų, kas atitinka apie 46 km per valandą greitį plaukėdami dviese. Taigi aš manyčiau, kad netgi su 20 arklių jėgų varikliu jinai puikiai plaukėtų po mūsų ežerus ir mares. Kitas dalykas yra tai, kad jos turi beveik 950 įvairiausių aksesuarų, įskaitant be abejo visus jų bene 7 modelius, kuriuos galima primontuoti prie šios valties. Pirmiausias įdomus dalykas – tai jų deniai. Deniai, kaip visada, pas suomius būna labai asketiški ir labai išradingi. Šiuo atveju baziniai komplektacijoje mes matome taip išpildytą denį su šonine daiktadėžė, su vandens nubėgimu, pilnai sandare, su priekine daiktadėžė. Tačiau įdomus dalykas yra kitoje pusėje. Štai čia jie labai novatoriškai ir patogiai padarė, kad praėjimui persikelia viršutinis dangtis ir pasidaro soliukas. O paėmus papildomai 2 denio plokštės, pasidaro pilnas taip mėgstamas mūsų žvejų denis. Jisai gali būti apklijuotas arba permatikos, net netiko tokiamis minkštomis pagalvėlėmis su gražiais raštais ir turėti minkštą gražų viršų, arba užsidėti pilnus minkšti čiužiniai padarantis saulėtą denginimosi gultą ant priekinios dalies, visą priekį uždaroma minkštąją dalimi. Kitagi pusė šito atsiveriančio solo yra irgi labai patogiai atsiverčia į kitą pusę,
kibiras. Džiugina mane iš tikrųjų tai, kad ši valtis turi gan didelį plotą grindų, dugno, nes daug kur ant šiuolaikinių valčių padaromi tiek dideli deniai, panaikina žmogui galimybę atsisėsti, nuleisti kojas ir praeiti, jeigu žvejojam dviese arba trise kartais, pasidėti savo žvybinės dėžės, tašes ir su tuo pasidaro sunkumai. Mes matome ir galinėje pusėje yra gigantiška daiktadėžė, kurioje talpinti galime kūro baką, akumuliatorių, įvairius savo daiktus. Matome, čia jau paruoštos įlipimo kopetėlės bus primontuotos prie galinių maudymosi platformų. Ir šioje vietoje statosi variklis. Didžiuojasi Terhi Suomių gamintojas tuo, kad platforma įtvirtina dar papildomų aliuminio plokštės indeklų, kas priduoda papildomą stabilumą ir saugumą. Iš papildomų aksesuarų dar norėčiau paminėti įvairiausius tentus. Tentų be abejo yra ir paprastų saugojimo, vežiojimo tentų, tačiau į akis man krito labai įdomus tentai, kurie kaip palapinės rėminiai dengia tik konsolę ir sėdimąją dalį, kuris galit pasislėpę blogų orų šildytis ir vairuoti, ir įėję pro užtrauktukų uždaromas duris į atvirą denį toliau savo žvejoti. Papildomai yra užsakomi reilingai tiek šoninėse dalyse, tiek priekyje, tokie aukšti, jeigu įlipti norisi per priekį arba tvirčiau laikytis plaukiantis didelesnėmis bangomis arba tolimesniais atstumais. Galinėje dalyje, kaip ir priekyje, gali atsirasti minkštoji dalis ir šioje vietoje montuojamas metalinis karkasas su nugaros poilsio paminkštinimo dalimi. Taigi ir daugybė kitokių aksesuarų padaro šią valtį rimtų katerių, tinkančių įvairiausioms paskirtims. Ir plaukėjimui, ir žvejybai. Jis jau nėra toksai asketiškai šaltas kaip aliuminė kateriai. Jau yra toksai mielesnis, jaukesnis, daugiau šilumos, grožio ir jaukesnių kampelių turinčius kateris. Šis dydis, manyčiau, yra pats toks optimaliausias, populiariausias galbūt mūsų kraštui 4,50 m. Tačiau verta atkreipti dėmesį ir 4 metrų mažesnį valtį su nedidelė konsolite arba be jos, kuri puikiai eina jau ir su 9,9 dydžio varikliuku. Arba netgi 4 metrų 80 cm ilgio kateris su dviem konsolėm. Taigi, skandinavas Suomis Terhi gamintojas ateina į mūsų kraštą. Jis yra populiarus, labai plačių galimybių, inovatiškų sprendimų. Taigi, patyrinėkite, pasigilinkite į šias nuostabias valtis, o mes pažadame jums įdomus testus ant vandens ir pristatymus įvairiausių naujų modelių. Tiek šiandien norėjau su jumis pasidalinti apie laivus ir laivybą, ir kaip visada atsisveikindamas, sakau jums smagaus plaukėjimo. Iki! Šiandien Kimbalaidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Deeper Sonaras – geriausia dovana kiekvienam žvejui.